Sveiki, siūlau pasimokyti tokį užvedantį ritmą. Ane, kaip žinote, ritmai yra tik tai ritmas. Galima groti arpedžio akordus, galima groti konkrečių ritmų. O šiuo atveju mes pasimokysim tokį kombinuotą, kada yra įvairios sudėdamosios dalys, ar ne? Tai reiškia, iš pradžių grojam konkretų ritmą, kada užgaunu su nykščiu bosą ir užgaunu tris garsus. Vienas, du, tada su nykščiu gesinu stygas ir ne tik gesinu, bet gaunasi kaip mušamasis instrumentas, trenkiu per stygas, ar ne? Vienas, du, trys ir grįžtu praktiškai su šituo į pirštu atgal. Kokias trys stygas maždaug užgauti, natūraliai viskas, vienas, du, trys, keturi. Tai mes suteikiam ir tokį užvedomumą su bosu. Pas mus atsiranda ir mušamasis instrumentas. Ir toks bytas kaipo. Ir ką aš čia dabar padariau? Aš ne tik grojau šitą ritmą, bet dar keičiau bosus. Nes jeigu mes ilgiau laikom akordą, tai su nykščiu gražu, kada mes pakeičiam bosus. Prisimenat toniką garsų? Sakysim, jeigu groju C akordą, užgaunu pirmą bosą, penktą stygą trečiam skirsnį, ar ne? Paskui jau galiu žemiau. Ketvirtą stygą, penktą, ketvirtą. Jeigu jau groju akordą G, galiu logiškai susigaudyti, kad jeigu spaudžiau šeštą stygą, tai šiandien neveltui spaudžiu, ar ne? Todėl bosą geriau užgauti nuo šeštos stygos. Jeigu gročiau akordą D, tai geriau užgauti su nykščiu būtų ketvirtą stygą. Ne? Nes ketvirta styga yra ne ta re, o re yra D, į raidę pervertus. O paskui jau penktą. Ir kažkiek sudėtingiau būna gesinti stygą su nykščiu, taigi siūlau pasimokyti tokį judesį arba prisiminti, kada mes kaip pasukam ranką. Kodėl? Kol gautųsi tokia įcentrinė jėga ir mes stipriau muštume per stygas. Ane, nes jeigu aš tik priglaudžiu, nelabai stipriai gaunasi, arba turėjau labai stipriai duoti. Ir jeigu stipriai duodu, gaunasi kaip atranka, atmuša stygas ranka ir tada sunkiau suvaldyti kitus pirštus. O kada aš duodu, aš užfiksuoju, kaip prilimpa. Ir pas mane kiti pirštai yra laisvi. Jeigu bus groti sunku šitas ritmas iš karto visas, galima jį skaidyti dalis, ar ne? Pirmiausia, konkretų. Pasimokot. Viens, du, viens, du. Tada antrą dalį mušam ir grįžtam. Viens, du, viens, du, viens, du, viens, du, viens, du, viens, du. O tada jau galim jungti. Pirmą dalį. Viens, du, trys, keturi. Viens, du, trys, keturi. Kadangi šitas ritmas yra keturių ketvirtinių, jis tiks daugumai dainų, todėl drąsiai naudokite, eksperimentuokite ir jis tikrai labai gerai užves, kada susirinkę su draugais, grosit dainas ir panaudosit šitą ritmą. Sėkmės. O jeigu norite išmokti groti gitarą, nuoroda apačioje.